Matyt, gal ugnis taip gali būti suvokiama, kaip kad kūnus verčianti dvasia. O dvasinis ryšys ir tik tai įmanomas tarp dievų ir žmonių. Jeigu kažką kreipiesi ir teiki kūnišką auką, tai jinai paverčiama tarsi dvasinė šviesa ir dūmų ir tarsi keliauja ten, kur turi pasiekti dvasiniam pavidalę tą galę dievų. Tai amžinoji ugnis. Dabar antras dalykas, ko mes čia taip iš karto ir nematom, tai matyti ir amžinasis vanduo tada yra, jeigu yra amžinoji ugnis. Ką tas reiškia? Ką tas išreiškia tiksliau? Vanduo, savai mes žinom, kad jisai svarbus, kad jis irgi negalima su juo visko to daryti, ko su ugnimi. Ir jis taip pat yra šventas. Ir šventikloje jis yra sureikšminamas. Tai lygiai grečiai būtų įdomu, kokį principą religinį, kokias mintis sutelia kaip vaizdinys religinis vandens. Kasgi yra baltų religijoje tada amžinasis vanduo? Iš tikrųjų, jie mūsų protėviai puikiai suprato, kad be vandens gyvybės nėra. Čia yra pagrindinis gyvybės šaltinis, tai vanduo yra. Ir be to dar kas yra nuostabu, kad tais laikais, apie kuriuos mes galim galvoti, svarstyti, tai prieš tūkstančių, prieš porą, prieš 3000 metų Lietuvoje vandens buvo daug daugiau negu dabar. Aš turiu galvoje šaltiniai įvairūs, versmės. Taigi, Lietuvoje buvo daug, ir dabar dar yra upių, upelių, versmių, kurie vadinosi šventi. Šventoji upė, šventas ežeras, šventupis. Daug tokių buvo, tiesiog šimtai tokių pavadinimų. Tai aš jau seniai galvojau, kadangi apie tai, kad yra tie dvi pagrindinės pradžios tokios, dieviškos, tai yra dangaus dievas su savo šviesuliais, su savo šviesa, su savo galiom dangaus. Ir yra žemės galios, yra požemio galios. Tai štai žiūrėkit, iš žemės gelmių ateinantis vanduo per versmes, jis laikomas šventu. Šventas ežeras, šventas upės, upelė. Tai šventybė jinai turi ir į tą požeminę, žemišką požeminę prasmę ir turi dangišką prasmę. Taip kad dangaus dievas jis nėra vienintelė šventybė. Tai yra būtent dangaus šventybė, kuriai atitinkamai atliepia žemės ir požemio šventybės. Su visom šventybėm, reiškia, vandenų. Tai tad susidaro tada tas dualizmas toksai. Pasaulio, kuriame žmogus gyvena. Ot, žmogaus yra lemtis, žmogaus paskirtis yra sugebėjimas gyventi tarp kelių tokių galių gamtos. Ir jis turi surasti sugebėti savo tą egzistavimą, palaikyti tokioje darnoje pusiausvyroje tarp šitų šventybių. Tai čia yra mano toksai galvojimas. Čia kaip tik kai kas savo, kad čia yra tas seniausias dualizmas, kuriame žmogus kaip tik dalyvauja tame dualizme. Bet kalba apie tą trejybinę tokią sistemą religijos, tai žmogus iš tikrųjų atstovauja tai trečiai galiai, kuri yra tarp šitų kartų pradmenų dviejų. Apie ugnies ir vandens reikšmę pasaulėžiūroje baltų ir bendrai matyti daugelio tautų, kai kalbame, tai toks susidaro įvaizdis, kad galima būtų net vienu sakiniu apibūdinti jų reikšmingumą, pasakant taip,
kad atsigėriau iš pažinimo šaltinio arba šaltinių, užkūriau kūrybos ugnį ir įgyjau ar pasiekiau dievišką nušvitimą. Vanduo, ugnis, kūryba ir dieviškas nušvitimas, kaip ta šviesa, kaip to kelio tikslas. Bet mat, pažinimo šaltiniai, mes nuolat sakom šaltiniai, kai kalbam apie ištakas, iš kur mes imamės, semiamės kūrybą įkvėpimo. Reiškia, vandens atsigėręs, užkūręs amžinai ugnį, žmogus siekia dieviško nušvitimo. Tai be šitų dviejų dalykų, pažinimo šaltinių ir kūrybos ugnies, to nušvitimo nesulauks. Taip, ir žengdamas į šventyklą, žmogus praeina per vandenį, prie aukuro, prie ugnies. Ir eidamas į bažnyčią, nieko jie naujo neišrado, pereina per tą akmeninį indą su vandeniu, šventu, eidamas prie pagrindinio altoriaus, kur dega žvakės ir spindi gyva ugnis. Ir sietė dangiško nušvitimo. Tai ar negalim pasakyti, kad visa žmonija kalba apie tuos pačius dalykus įvairiais laikais, kalba netgi tais pačiais simboliais, tai mes lietuviai baltai skiriamės galbūt nuo to tik tuo, kad visa tai, visa tą patį kalbėjimą, visas tas pačias esybės įvardinam savo senais lietuviškais vardais. Tai noriu paklausti, kiek svarbu kalba čia, vardai, nes pasaulis tas pats, ta pati ugnis, tas pats vanduo, tas pats dangus dievas, ta pati saulė, ir kiek svarbu juos įvardinti savo vardais, savo žodžiais, kiek kalba tame dalyvauja. Matai, šitą, aš pasakyčiau, ne tik kalba, bet ir tie papročiai kokie, bet šiaip noriu aš pasakyti, vis dėlto savo tokią nuomonę apie religiją. Kiek aš gilinausi į religiją per savo gyvenimą, tai aš supratau vieną, kad svarbiausia religijos raiška tai yra ta seniausia raiška. O reiškia, kuo religija, paprastai yra taip tie religijotininkai, jie mėgsta aiškinti, kad čia yra kažkokia ten primityvi forma, ten pradinė, paskui ta religija tobulėja, vis tobulesnė ir tobulesnė, ir tobuliausia forma, aišku, krikščionybė, ten su savo bažnyčiomis, su savo altoriais, taip toliau. Bet aš kaip dabar suprantu, taip aš atvirkščiai galvoju, kad tobuliausia religija tai yra pirma pradė. Tos ankstyviausios religijos formos, tai jos yra tobuliausios. Dabar paimkime mūsų pirtį. O tai, kaip tu kalbėjai apie vandenį ir ugnį, tai pirtis yra, kuri laikoma kartais kaip šventykla kokia. Tenai, ten moteris gimdo, ten mirusieji, ten šarvojami. O ten svarbiausia atliekami tokie ugnies ir vandens milo tie nu, veiksmai apeigos. Taigi, pirtyje ugnis įkaitina akmenis ir ugnis ten reiškiasi taip. Bet vanduo susilietęs su tais akmenimis, su ugnies ta raiška, jisai pavirsta tuo milu arba tais garais, kurie tarsi išreiškia tą jungtį, ugnies ir vandens jungtį. Ir žmogus, kuris prausėsi toj pirtį, tas senovės mūsų žmogus, jisai gauna iš karto ir ugnies, ir vandens tą, kaip sakant, pašventinimą, jis patiria visą tai. Ir jis tarsi patiria tą atgimimą, kadangi ugnis ir vanduo, tai iš viso visada reiškia, jinai labai ryškiausiai reiškiasi tą šitos galios gyvybės gimimo metu. Reiškia, ugnies ir vandens simboliai, jie susitinka gyvybės tame simbolyje. Ir vadinasi,
tos apėgos, kurios būdavo atliekamos pirtyje senovinėje, tai buvo gyvybės atgaivinimo arba atnaujinimo apėgos. Ten ne tai, kad buvo ten grina higiena tenai, kad nusiprausė gerai įsivanojo ir jau švaros. Bet iš tikrųjų tai buvo religinė apeiga. Reiškia, na, tos gyvybės atgaivinimo, žmogaus atsigaivinimo, jis po pirties, žmogus jaučiasi tarsi jis vėl atgyja, tarsi įgauna naujas galias. Tai va. O toliau jo, kaip sakiau, į pirtį visi svarbiausi religiniai dalykai buvo atliekami. Irgi ugnis ir vanduo. Tai va, tas sutikimas, tai yra pats tas stebuklas didžiausias gamtos ugnies ir vandens susitikimas, jisai sukuria tą gyvybinės galias, jisai stiprina. Tai dar pridurčiau, kadangi mes kalbam apie ugnį ir vandenį, tai pirtis dar du sureikšmina religinius vaizdinius arba simbolius, religinės galias išreikšinčius, tai taip pat medį ir akmenį. Nes mes kaip ir tie metame pliauską į akmeninį aukurą arba pečių, tai mes paimam iš medžio ugnį, išgauname, ugnis pereina per akmenis ir paima akmens, kitaip sakant, akmenį kaitina, atiduoda galę akmeniui, vanduo krytęs ant akmens paima ne tik medžio prieš tai degusio, bet ir ugnies iš medžio atsiradusios ir akmens, ant kurio kryto galę ir tokiu būdu neša ne tik ugnies, garas, tas milas neša ne tik ugnies, bet akmens ir medžio kartu. Reiškia, visos keturios graikų klasikinės filosofijos tos stichijos, ugnis, sakau, ne tik graikų, visų pasaulio tautų, kurie taip pat ir medis, ir akmo, rytų tradicijoje žinom, jie čia dalyvauja. Todėl iš tikrųjų pirtis yra junginys visų šitų galių religinių, tai tokiu būdu šventykla, kurioje susitinka. O žmogus labai, iš tikrųjų, aš kalbu irgi iš patirties žmogaus, kuris tą pirtį naudodavo ir joje perdavosi. Ir paskui tas perimosi veiksmas, vėl medis dalyvauja. Vėl dalyvauja medis, jo jau sulapyje, jau jo augalinis tas dalykas. Ir labai gaila, kad šiandien mes matyt neturim pirties tokios. Jos turime silgėtis. Na, o klausimas būtų dar dėl milo, nes čia nekartą paminėjot milą. Milti žmonės tai to nežino. Ką tai reiškia ir tas milimas, kaip jis siejasi su pritimi ir kas tai per, kas savoka tokia. Milas, milti. Jeigu tu turi ką pasakyti, tai pasakyk. Aš galvoju, gal pats panaudoju. Ne, tai aš žinau tik tai tą visą reiškinį, bet aš nesu labai įsigilinęs. Tai aš galiu va, pridurti prie viso šito, nes jau kai palietėm tas mintis, tai reikia pratesti. Vanduo užvirintas ir virstantis garų nuo akmens yra mylintas vanduo. Nes virintas vanduo yra indė, kai ant ugnies tiesiogiai per tarpišką ugnies sąlytį, sakysim, į metalinį indą, kai ugnis užvirina vandenį. Bet jeigu tame užvirinime vandens ir garinime dalyvauja ne ugnis tiesiogiai per akmenį, tada tai vadinama mylintas vanduo. Ir man kildavo tokių minčių, kad kartais mums vertėtų pasidaryti kavą arbatą ne iš paprasto vandens, o akmeninio, ne iš paprasto užvirinto vandens, o akmenių užvirinto vandens. Tai vėl pačios arkaiškiausios formos, kai buvo odinis puodas, odinis, jo negali tiesiai ant ugnies, tai tą akmenį įkaitinį ir meti akmenį į odinį puodą ir užverda tavo žolelės, sriuba išverda. Ir tu valgai, ir matyti jie įsivaizdavo, o galbūt ir jautė, kad akmenim užvirintas vanduo yra turi kitų savybių. Todėl mylintų vandenių pirties vandeniu už pirtybėje akmenį įkišdavo į pakorą ir įkaitindavo, paskui su žnyplio medinėm ar geležinėm paimdavo ir tada mesdavo į kubiliuką ir patį vandenį naudojo ne virintą, o mylintą pirtį. O mylintą vandenį naudodavo apeigos, neždavo tą vandenį iš pirties, nuo blaguotių stalą visus namus pašventindavo akmenių užvirintas vanduo, mylintas vanduo. Taigi turim virintą ir mylintą vandenį. Dar tai kažkaip galėtų sėtis ir su milda, ir su meilė, bet čia jau kalbininkų ir Dainiaus Razausko būtų daržas. Bet aš vis tik gražinu klausimą prie kalbos, nes kažin, ar mes būtume mūsų tikėjimo, baltų tikėjimo, jei mes apie tas pačias visas realijas
ir stichijas, ir galės kalbėtumėm nelietuviškai. Jeigu mes kalbėtumėm apie tą pačią pirtį, apie Dievą, apie ugnį, apie vandenį nelietuviškai, tai mes būtumėm baltai, tai būtų baltų tikėjimas. Ar mums labai svarbi kalba, jei svarbi tai kuo, po viso to, ką mes kalbėjome? Aš galvoju, suprantat, kas yra. Žinai, čia tokie veikia tokie dėsningumai. Nėra to blogo, kas neišėjtų į gerą. Ir, pavyzdžiui, lietuviam tie įvairūs vėlavimai, kartais išeina į naudą, vėlavimas. Tai dabar pagalvokime, jeigu Lietuvoje ta civilizacija būtų labai, labai sparčiai įsigavusi, tai supranti, ta, su mūsų kalba būtų atsitika tai, kad jinai būtų pavirtusi analogų tarptautinių visų kitų kalbų. Ar tai būtų lotynų, ar tai nežinau, lenkų, arba ten kokių nežinau. Latinizuota būtų buvusi kažkokiu tai būdu? Taip. Ar suslavinti? Taip. Bet reikalas tas, kad lietuviai visą laiką gaudavo tokią pakliūdavo į izoliaciją. Ir man čia tas yra tas veikimas to dėsnio, kad tas pavėlavimas jis yra naudingas. Mūsų kalba išlaikė pačias seniausias ir idėjas, ir formas. Dėl to mes praktiškai lietuviai, mes turime tas visas pagrindinės Europos vertybės. Jeigu taip kalbėt apie Indo-Europą, ir nu, kurią mes matome, regime įvairiuose kalbose, ten germanų, ten lotynų ir taip toliau, bet kaip aš jau sakiau apie tą religijos pirmapradiškumą, tai jos didžiausia vertybė yra ta, kad jinai išlaikė tą pirmą pradę tokią grynąją formą. Tą patį mes galim pasakyti apie kalbą. Kad jinai kalba išlaikė pirmą pradės tas visas savybės. Ir iš tikrųjų lietuvių kalba, jinai laukia dar savo didžiųjų tyrinėjimų. Iki šiol galiu sakyti, kad kalba tai tik tai buvo rinkimas visų faktų, žodyno išleidimas labai įspūdingas, ten didžiuliai tomai stovi. Tas pats pasakytina apie folklorą, apie liaudės dainas, bet irgi tik tai pradinė stadija. Dar daugybė mūsų tautosakos guli archyvuose, dar nepasirodė į viešumą. Taip kad mes esam dar pradinė stadijoje. Iš tikrųjų, viskas laukia ateityje dar. Viskas ateityje. Ir kalbos paslapčių pažinimas irgi laukia ateityje. Nes, pavyzdžiui, kaip sakykime, bet kurį žodį paimkim, amžinas. Tai aš domėjausi, skaičiau, ką jis reiškia prūsų kalboje, ką jis reiškia lietuvių kalboje. Ten prūsų amžin, atrodo. Tai dabar mes įpratę prie amžino, tai daugiau ta tokia šiuolaikinė europietiška prasme, arba krikščioniška prasme. Amžinybė, amžinas, o pasirodo amsin, jau ką sako prūsų žodis, jisai yra, turi prasme su giminė, su gyvybinė, reiškia, gyvybės pratesimu. Amžinai tai, kas prasitėsi gyvybės pavidalu, tai visai ne tai, kas dabar įprasta. Ta galima sakyti apie daugelį kitų svarbių tų terminų, kurie sudaro svarbiausią baltų kultūros tokį tą pamatą visą.